Rožių karalienės scenoje. Šaunuolės merginos, aš žinau, kad vienas jūsų dainos bendraautorių yra šį vakarą mūsų studijoje. Good evening, Christopher. All attention is to you. Jeigu jūs žuvelės, tai aš nebejoju, kiekvienas žvejas pats ant jūsų kabliuko užšoktų. Pažiūrėkim, ką apie šį pasirodymą mano mūsų komisijos vyrai, Ramūnai. Ar yra įžeidimas, jeigu pasakai grupiai, kad su ja viskas labai gerai, bet dainos tekstas yra kažkokia visiška nesąmonė? Merginos, jūs atsakykit. Žinot, na, ta prasme, aš suprantu, kad yra poezija, kažkokios perkeltinės prasmės, bet reikia suprasti, kad žiūrint Euroviziją, dažniausiai žmogus tiesiog gaudo esminės frazes. Ir viskas, ką prisiminsi šitos dienos, yra mes pagausim žuvį. Pradžioje dar yra truputėlį tokia įžanga apie žvejį, kurio kaip ir ilgimas, ir jį bandoma kažkaip tai vilioti atgal į krantą. Nu, toks kažkoks Klaipėdos gyvanašlių himnas, tam tikrą prasme. Bet aš atsimenu, taip, tą catch a fish aš atsimenu. Tik tai čia dabar yra toks apsisprendimas, ar tai ta esminė frazė yra ta, kuri privers visą Europą paspausti mygtuką ir sakyt, va, čia gerai, čia apie žuvį daina, pagaliau kažkas uždainavo apie žvejus, niekas niekada Euroviziją apie tai nedainavo, mes pagaliau sulaukim tos dainos. Ar tai bus sukama tokiu atveju po 10 metų, kaip tokie keisčiausi Eurovizijos momentai ir keisčiausi tekstai, žiūrėkit, buvo tokia daina apie žvejį, buvo daina apie tai, kad reikia pagauti žuvį. Aš pats sau viduje žinau atsakymą, kaip man labiau atrodo, kaip būtų su šita daina. Bet šiaip,
nu, disko kūrinys, man dalykas, kuris labiausiai kliūva, tai būtent yra tas teksto turinys šitame kūrinyje. Dabar aš bandau tiesiog mūsų pokalbio metu galvoje sukti, aš neatsimenu dainos Eurovizijai, bent jau per pastaruosius 5 metus, kuri būtų apie žvejybos ūkį. Tai gal visai įmanomas toks variantas, taip. Povilai, ar jūs pagavo šios merginos? Aš labai trumpai. Panelės puikiai padainavot, gražiai atrodot, kaip visada. Jaučiasi mokykla, gera. Ar ne? Aišku, galiu drąsiai pasakyti. Jaučiasi patyrimas, jaučiasi, kad tikrai ne pirmus metus stovite scenoje. Žodžiu, viskas good. Judėkite į priekį. Sėkmės. Ačiū jums, merginos, visi Lietuvos, Europos žvejai, palaikykite šias merginas ir jos dar kartą bus čia, Eurovizijos scenoje. Pasirodymo numeris 09. Ačiū labai. Dainuojam apie žuvį. Nu, Hebra, ar komisijos labai bus geri vertinimai? Nu, to net nelaukia. Yra tas, ta viltis tokia, o gal sakys, va. Nu, bet kodėl visos dainos turi būti apie meilį? Bet Ramūnas sakė, kad jis dar pasiklausys, aš šitą dainą įsimylėjau iš antro karto tik jo, tai. Iš tikrųjų. Taip, kad jam dar reikia pasiklausyti ir tada jis supras, kad ir jis sakys kitą kartą ir sakys, žinot, aš turiu savo favoritą. jo.